Labą dieną dar visiems kartą. Tikiuosi, kad jūs girdit mus, nepaisant to, kad esate toliau nuo mūsų. Puiku. Alfredo turbūt nereikia pristatinėti, visi žinot, kad jis yra Vilniaus universiteto profesorius ir akademikas, išleidęs masę knygų, pedagogas, mokantis studentus, rašantis moksleiviams istorijos vadovėlius, visokių ekspedicijų bendraautorius ir taip toliau ir panašiai. Bet šiandien jis maloniai sutiko pakalbėti tema, kuri yra ir jūsų programuose, būtent kuri Lietuvos istorija yra liberalų. Klausimas gimė, labai paprastai, žiūrint į Lietuvos politinį peizažą, matome tenais masę mūsų oponentų, kurie kažkokiu būdu visgi eksploatuoja tam tikras Lietuvos istorijos temas ir mano, kad tai yra jų. Pavyzdžiui, socialdemokratai turi temą ir mes tuomet dirbam Lietuvai, kai kalbam apie Lietuvos okupacinį laikotarpį. Konservatoriai kažkaip uzurpavo laisvės kovas, kai kurie iš jų net bando įvesti Lietuvai istorijos kanoną, kitaip tariant, vienintelę teisingą Lietuvos istoriją. Valstiečiai, kuomet buvo Karbauskis, kažkada turėjo pagonišką Lietuvą, tą istorijos gabalą, kuris atrodė jiems etaloninis ir taip toliau. Tai klausimas, pasikartosiu, kaip mano Alfredas, tai kuri Lietuvos istorijos dalis yra liberalų? Bijočiau atsakyti labai konkrečiai ir tiesmukai, kuri yra dalis. Aš manau, kad istorija gali būti daugiapakopė ir liberalus žvilgsnis gali būti istorija nuo mamutų iki dabarties. Tai pirmas toks atsakymas į tavo tą tokį, kuri dalis. Bet iš principo įmanoma. Nes liberalioji mintis gimsta tada, kai atsiranda modernioji visuomenė. Modernioji istorija yra jau ta istorija, kurioje ypatingai reikalingas daugia perspektyvų žvilgsnis. Dėl to, kad visuomenė pati tampa demokratiška, įvairiasluoksnė. Kol visuomenė yra autokratinė, monarchinė, juo labiau absoliutizmo, o juo labiau dar senosios imperinės santvarkos, tai tada natūralu, kad istorijos varomasis toks variklis įsivaizduojamas, kad yra didžios asmenybės, didieji monarchai, didieji karvedžiai. Kai tik tai visuomenė pradeda darytis įvairi, iškart kyla klausimas, o kas yra tada tas variklis? Ir tada 100 atsakymų, aišku. Ir tada iš tikrųjų labai sunku kalbėti apie su tokiais, kurie sako, kad aš žinau. Jeigu pasako, kad aš žinau, kas yra istorijos variklis, tai jau tu bėk nuo jo. Nes paprasčiausiai jie dažniausiai tik tai moka rėkt ir nemoka knygų skaityti. Bet dabar nuo pat pradžios. Jūsų pirmininkė ką tik pacitavo mane, gerbiamai Viktorijai. Čia jį yra. Ir iš tikrųjų labai mielai dėkoju, kad prisiminėt mane. Ir aš visų pirma buvau šiek tiek nustebęs, kad toks legendinė asmenybė kaip Jurgis Giedraitis, Ježi Giedroic, kuriam ką tik mes jo vardu pavadinom laiptus Vilniaus senamiestį, kurie nuo Bokšto gatvės leidžiasi link Vilnelės į apačią. Kas nematėt, pažiūrėkite. Yra lauko paroda, 8 stendai, kurie pristato lietuviškas kilmės lenkų mąstytoją, kuris pagal Timothy Snyderį, kas tu manau, kad girdėjote, esą tokį amerikiečių labai įtakingą istoriką, yra bene labiausiai Čerčilį primenantis žmogus rytų Europos istorijai. Įtakingumo prasme. Timothy Snyderis teigia, kad niekas kitas tiek negali būti apdovanotas tokiais jo superlatyvais ir komplimentais, kaip Jurgis Giedraitis. Todėl, kad jis nuo 1950 panašiai, kartais sakom nuo 48, jis prognozavo, kad Sovietų sąjunga grius, bet įdomiausia, kad grius nebūtinai taip, kaip visi prognozavo, kad chaosas dar kaip nors, įsivadavim, kad jeigu grius, tai grius pagal tas siūles, kurias Stalinas susiuvo. Pagal tarybinės respublikas. Paaiškėjo, kad jis buvo labai tikslus prognostiškai ir paaiškėjo, kad jis apskritai yra tikslus prognostiškai, bet kartu jis mokino visus,
kad nereikia žiūrėti į praeitį. Istorikas, kuris gyvena praeitimi ir jam didžiausia meilė yra buvusi praeitį, yra prastas istorikas. Istorija turi tarnauti dabarčiai, o dar geriau ateičiai. Jeigu taip, tai Lenkus mokino, atsiprašau už tokį ilgą mano įžangą, bet čia Ježis Giedricas to vertas. Lenkus jis mokina. Lenkai, mėlyje, įsikaskit savo į alkūnę, bet turėsit suprast, laisvos Lenkijos nėra be laisvų Ukrainos, Baltarusijos ir Lietuvos. Taip, ta idėja jau buvo nuo 1952, po to suformulavo jo pagrindinis geopolitikas Juliušas Miroševskis, vadinamoji ULB koncepcija. ULB Ukraina, Lietuva, Baltarusija. Nu ir jie ten suformulavo, kad Lenkai turi kompleksą varžyti su rosijanais dėl šitos erdvės. Ta, kuri vadinasi Ukraina, Lietuva, Baltarusija. Ir tada jis turėjo sakyti, Lenkai mylėjai, turėsit susitaikyti su tokiu nuryt sentimentą, Ukraina bus su Lvovu, Baltarusija bus su Gardinu, o Lietuva bus su Vilnium. Tai buvo šokas. Egzilinė Lenkų vyriausybė netikėjo iki paskutinės sekundės šito šūkio. Kovo 11, žinom, 90 metai, gegužės 8 dieną Lenkų egzilinė vyriausybė paskelbė, kad legitimios sienos Lenkijos rytuose yra Rygos sutarties siena iš 1921 metų. Tai reiškia, kad Vilnius yra Lenkijos. Dar turint galvoj, kad tą buvo pripažinę ambasadorių konferencija 1923 metų, tai ką lietuviams daryti? Įsikasti alkūnę, mėlyjei. Va štai kokioj vietoj mums reikia galvoti apie Giedricą. Visų pirma, dėl Vilniaus. Ir jo tas liberalizmas čia labai tinka. Čia jis pasiutusiai yra taiklus. Dėl to aš buvau sakęs ir mūsų kai kurie politikai buvo jau pripažinę, kad reikėtų pastatyti Jurgiui Giedraičiui paminklą. Dabar gerai, tas takas yra užteks. Jis būtų nemėgęs jokių paminklų. Bet reikia statyti paminklą, kur lietuviai galėtų nusilenkt, padėkot, kad Lietuva Vilnių turi morališkai teisėtai. Nes kitaip mes turėtume dėkot ką, mėlyjei? Stalinui. Visi lietuvaičiai tada yra Stalino anūkai, kad ir kaip jūs čia norėtumėt kitaip sakyti. Jeigu norit Vilniaus, aišku. Jeigu nenorit Vilniaus, prašau į Kauną. Tai va, tai čia mano pirmoji tai įžanga yra, ką reiškia liberalus ideologas. Bet kartu jis šiek tiek ir užduoda, tokį, kaip čia sakyti, myslę. Tai jeigu liberalus yra bet koks kultūringas žmogus, tai kultūringas yra gal ir koks nors socialdemokratas, ar ne? Ar koks nors konservatorius, mėlyjei, liberalai. To netimsi. Dėl to liberalams reikia kelt klausimą, o ką jūs nuveikėt, kad sukultūringėtų socialdemokratai, konservatoriai, valstiečiai, liaudininkai, kas tik nori. Paprastai šokas kyla tokį, kai tai paklausiu. Kas man rūpi, sako. Atsimenu, Radžvilas taip sakė. Aš Radžvilo paklausiau, taip jis yra jūsų partijos kūrėjas, vienas iš steigėjų, bent ištakų stojins. Jis sakė, kas man rūpi, tiesa. Oponuojantis jam socialdemokratai. Va štai, tikras liberalus kabutėse kultūringas požiūris. Efas. Negeras požiūris. Tai štai, jeigu šitaip, tai vadinasi, iš tikrųjų reikia kelti klausimą. Liberalo idėja yra laisvės idėja. Ir pagal didžiųjų naratyvų Liotaro, prancūzų sociologo sugalvo koncepcija, tas, kuriam laisvės idėja yra visų pirma priekyje, jis yra liberalas. Liberalus naratyvas. Bet juk kartu sutikim, kad laisvės idėja yra ir, pavyzdžiui, socializme. Nuo išnaudojimo. Laisvė nuo skurdo. Kairė paprastai disponuojate. Toliau, tautų laisvė. Nacionalizmo ideologija irgi. Niekaip nemoja. Liberal nacionalizmas. Ir liberal nacionalizmas. Toliau, koks nors krikščionis demokratas pasakys, kad laisvės idėja yra krikščioniškos. Laisvės idėja taip pat įmanoma. Tai štai, laisvės idėja pati savaime lyg tai nepasako tiesmukiškai,
kad tu jau ir esi liberalas. Liberalinė laikysena, ji turi daugiau visokiausių reikalavimų. Nu ir tada žiūrime, kokia buvo Lietuvos istoriografija. Vietoj man čia yra gana nesunku šnekėti, nes aš esu tą pats tyrinėjęs. Visų pirma, mes turime tautininkišką istoriografiją, nu tai yra nacionalizmas. Kas tai yra? Jeigu grubiai pasižiūrėsime, tai yra viskas, kas yra už toks užnugaris, už tokio mūsų mylimo Adolfo Šapokos. Šapokos Lietuvos istorija yra tautininkiška Lietuvos istorija. Jeigu kas nors norit ginčytis, ginčykitės jau dabar. 36 metai. Aišku, reikėtų atleisti konjunktūrą to meto politinę. Kas yra 36 metai? Nugi, mėlyjei, karas su Lenkija. Nu, gal ne karštasis karas, bet šaltasis karas tikrai. Nu, nėra diplomatinių santykių. Sienagi delimituota, kažkur čia, netoligi. Iki Ignalinos ką tik šnekėjau su žmonėm. Jie nuo Rubežiaus demarkacinės linijos atvažiavę. Puikiai žinom, kad net lietuvė kalbės regionas liko Vilnijoje ir jis buvo ten. Tai rodo, kad pati Vilnyje nėra vien Lenkų reikalas. Tai yra ir lietuvių, tai yra ir paprastų kalbos, kuri nėra vien grinai Lenkų. Tai yra ir totorių, ir skaitlingų štetlų. Nu, štetlų gal ir visoje Lietuvoje, bet Vilnijoje ypatingai svarbi. Tai va, Vilnyje yra jau savaime požiūris į Vilnyje. Šapokas istorija yra bedantė. Štai kodėl paprastai lietuvaičiai nebijo važiuoti į Šalčininkus. Po šiai dienai. Kauno sąjūdis nusiuntė delegaciją 90 metais. Delegacijai sudarė stomatologai. Pasiūlė dantis taisyti. Aš ir taip neįčiau, nes bijau dantis taisytis. Ką jau norėt, kad Šalčininkų Lenkai ateitų? Ir Lietuvių sąjūdžio delegacijai buvo atvyko lietuviai dantis sutaisė 8 lietuviam. Tiek surado, drąsių. Va čia ir tie didieji paradoksai, mėlyjei. Su Vilnyje, Kaunas, sąjūdis ir tautininkiška Lietuvos istorija sunkiai susišneka. Aš esu Rudaminos kultūros centre, organizuoja Keidzik, toks Romo Alberots, žmogus iš kultūros centro Rudaminos dienas, kad švęst vasario 16 ir kovo 11, nu tokiam regione, kuris nėra vien kaunietiškas, sakykim taip. Tai žinokit, Lietuvos politikai nevažiuodavo ilgai. Užpernai buvo pirmas atvejis. Tai va, mėlyjei liberalai, jau iškart pranešu, kur yra skylės, kurias yra palikę šapokinė Lietuvos istoriografija, kurią vadovaujasi dalis konservatorių. Dalis konservatorių istorikai, pavardžių gal čia neminėsiu, netiek svarbu, buvo aštrus šapokininkai, kai kurie ir dabar išlikę. Aišku, ne visi, nes nacionalizmas jis gali būti ne tik tautininkiškas. Tautininkiškas nacionalizmas tas, kuris mato tautą kaip tokią, neaišku kada užgimusią, bet amžiną fenomeną. Liberalus nacionalizmas jis sako, kol egzistuoja pilietinė bendruomenė, tol mes visi vis tiek esam tos bendruomenės piliečiais. Iš čia seka tam tikras santykis su nacionalizmu. Jis nėra pats blogiausias, bet jis yra pilietinis nacionalizmas. Dėl to ir mūsų konstitucinis išaiškinimas, kad Lietuvos konstitucijos subjektas yra ne lietuvių tauta, o Lietuvos tauta. Ir reiškia, kad teisiškai mes esam pilietinė tauta. Liberalams vėl erdvė darbui. Skylė kapitalinė. Nes visi tie, kurie marširuoja Gedimino prospektų Lietuva lietuviams, yra naftalinų dvelgiantis nacionalizmas. Tai va, dabar tokią šapokinę istoriją mes turėjom. Kokia dar buvo istorija? Šapokinė istorija buvo apkaltinta, kaip žinai, pats Šapoka ir tautininkai už 400 metų birželio 15. Nu nieko nepadarė tautininkų režimas. Buvo paralyžiuotas. Gali suprasti, aišku, kad kur čia tie drąsuoliai,
kurie dingo, bet Saulius Žukas liudija, kad Greimas sakėsi, kad jis buvo šaulys, Algirdas Julius Greimas, bet prie jo dar grįšim, vienas iškiliausių Lietuvos mokslininkų, humanitarų ir, manyčiau, liberalios istoriografijos atstovų. Greimas sakė, mes buvom pasiruošę kautis. Įsakymo nebuvo. Tai kas įvyko, atkreipkite dėmesį, 41 metų Birželio sukilimas. Mes sakome, kad jis yra už Lietuvos valstybingumą, iš tikrųjų taip. Visų pirma, jis yra reakcija į tautininkus, tautininkų čia beveik nėra, yra jaunieji krikdemai. Maceina į tave tarpę, ryškus, iškilus, Šapokos alternatyvus istorikas Zenonas Ivinskis. Birželio sukilimas. Aišku, daug galima šnekėti, čia net atskira tema būtų, kad Birželio sukilimas įvyko labai nelaiku ir ne vietoj. Nepataikiai, istorija būna taip, nepataikai į ritmą. Kai nemoki, neturi ritmo jausmo, šoki blogai. Tai mūsų Birželio sukilėliai, kad ir kaip, norėdami pataikauti, buvo nepriklausomi gal vokiečiai, bet tam tikra pataikavimo dozė yra, už Lietuvos valstybę, bet atkreipkite dėmesį, bet be žydų. Blogai. Kur su tokia ideologija gali nueiti 21 amžiui? Juk tai yra, kai kas čia vėl šūkauja, kad čia yra daug kur Kremliaus naratyvas, kad tai buvo NKVD provokacija, mėlėjai. Yra netgi be to provokatyvaus sakinio 41 metų kovo mėnesio Lafo atsišaukime. Išdavikams bus atleista, jeigu jie įrodys, kad likvidavo bent po vieną žydą. Žiaurus sakinys. Visi sako, kad falsifikatas. Bet kieno falsifikatas? Kas prirašė? Atrodo, ne NKVD, buvo mūsų radikalių lietuvaičių tarpe toks buvo. Bet tarkim, kad čia nesiskaito. Bet yra kiti šio, kurie Škirpa pats pasirašęs. Praneškit laikų žydeliams, kad neštų muilą iš Lietuvos, taškas. Pasako tiesiai, nešdintis iš Lietuvos. Tai ką dar įrodysim, čia NKVD provokacija. Škirpa pats tą pasirašo. Kur žydeliai nuėjo? Nuėjo į rytus, natūralu. Sugrįžo su 16 divizija. Iki šiol neturim vertinimų. Ką su jais daryti? Okupantai? Ne visai, jie namo grįžo. Ir juos išvijo plus dar. Tai va. Tai taip yra su antraja istoriografinė linija, jau paminėjau, Zenonu Ivinskiu. Šitas Birželio sukilimo politinė laikysena yra šiek tiek kitokia negu tautininkų. Kartu visa yra istoriografija šitokia šiek tiek kita. Šapokos ir Ivinskio istorijos yra šiek tiek skiriasi. Jeigu Šapokai Lietuvos istorijos kulminacija yra Vytautas, Vytautas didis, rokopera, Ivinskiui ne. Ivinskiui yra kristianizacija. O kristianizacija yra kartu civilizacijos pažanga. Jis labai įdėmiai seka, kada Lietuva tapo krikščioniška valstybė. Ir manau, kad jis, gal taip griežtai išvados nepadarė, bet galima pagal jo metodą suskaičiuoti, mes krikščionišką valstybę vidujei tampam tik Valančiaus laikais, 19 amžiui. Tai čia yra antroji istoriografinė linija. Šiek tiek būta socialistinės laikysenos, tokios kairiosios. Toks Ruseckas surinko, bet jo istoriografijų akademinės beveik nematau, gal Janulaitis. Bet surinko atsiminimus apie Baudžiavą. Nei tautininkams, nei krikdemams, žinokit, Baudžiavos istorija nelabai rūpėjo. Turėkim galvoj, kad čia yra vėl tas pats, liberalams turėtų rūpėti. Dabar ką tik su Mikelseno filmas buvo Danų, Pažadėtoji žemė. 55 metai, labą dieną, Voltero laikai, Danijoje, prakilnioj Danijoje, ta, kuri jau mums plaukti dar iki Danijos. Išverda baudžiauninką verdančiam vandenį. Baudžiauninkas yra nuosavybė dvarininkų. Tai tą turėkim galvoj. Kairioji socialistinė laikysena, jį iš principo įmanoma, mylėjai, ir nėra kaip jos nuginčyti. Visada tas toks buvimas, kaip man
tokie mūsų aristokratai kai kurie. Sako, mes nemėgstam Kosciuškos. Nu, kodėl, sako, jo čia didvyriai, jį herojus. Sako, dalino žemę, kuri jam nepriklausė. Nu, prašau, jau 2 laikysenos, 3 pamatėm. Yra aristokratiška laikysena, kuri nepritars kairiai. Bet ne apie tai šneka vėl. Ar egzistuoja liberalai? Galima, aišku, irgi. Bet dabar kelikim klausim, kas yra. Yra laikysena, mano stikinimu, labai kalvoti politikai, tie, kurie 21 metais beveik norėjo Hymanso planą priimti. Kart briuseliniam Lietuvos sutvarkymui turėjo būti kantoninė Lietuva, nes po to paaiškėjo, kad Lietuva taip ir nemoka susitvarkyti su Klaipėda, nors turėjom Klaipėdos kraštą, kaip žinia, bet klaipėdiečiai dantis sukandę gyveno su Lietuva. Man viena klaipėdiškė Manheime sakė, mes niekuomet nebūtume jungėsi prie žemaičių. Kokios jų išvietės? Cituoju, įsiklausykim gerai. Civilizacinis lygmuo kitas, tai visa kita. Tai va su Klaipėda nemokėjom tvarkytis. Aišku, kai ko gražaus nuveikta Klaipėdoje yra, po šiai dienai galim matyti kokią nors Vytauto didžiojo gimnaziją, ligoninės ir taip toliau. Viskas čia neatmeskim. Bet iš esmės nesugebėta integruoti Klaipėdijos į Lietuvą. Lygiai taip pat šiandien ir aš manau nemoka Lietuva tvarkytis su Vilniuje. Po šiai dienai rėkauja pusė žmonių, kad kažką čia reikia daryti, litvinistus reikia mušt, tai kaip jūs žadat mušt? Glitiškių būdu gal? Glitiškių atkreipė dėmesį, nevažiuoja nieks lietuviai. Labai gražiais memorialas, važiuojant už Vilniaus senųjų molėtų plento. Iškelčiau klausimą, ar liberalai žino, kur yra Glitiškės, ką ten nuveikė lietuvaičiai. Apie virš 30, kokie 5 gal žmonės. Nesvarbu, čia skaičiai nėra tiek svarbus. Tarp jų yra 2 mergaitės po 3 metukus, 1 5-metė, 1 15-metė, va lietuvaičių darbai. Lenkučiai armija Krajova keršijo Dubingiuose ir jie pašaudė. Lygiai taip pat yra vaikučių 9 metų ir panašiai. Siūlėm kažkada su Gudavičium pastatyti po vienodą kryžių Glitiškėse ir Dubingiuose. Praėjo 30 metų, kaip rusai sako, ni duchų, ni sluchų. Glitiškės sutvarkė, bet sutvarkė Lenkų ambasados pavidalu. Įsivaizduokit, kad tai yra lietuviai, žiūrėkit, ką čia pridirbot. Nu ir ką, be partnerystės, be dialogo gavom dar vieną pleištuką. Tai va, tai vienaip ar kitaip šiandien litvinizmo toks, kuris mano įsitikinimu, aišku, yra pavojingas. Hitleriui taip pat reikėjo pagrindimo, kad Sudetus aneksuo. Buvo pagrįsta, kad Čekijos kalnakasiai yra vokiečiai ir kad reikia Sudetus aneksuoti, ir tokios pat ideologijos buvo. Tai dabar, kai Belarusijoje litvinistai teigia, kad Vilnius yra jų, o Vilnių yra paėmę žemaičiai, tai aš žinau kaip žemaitis, kad jie blefuoja, nes jie nežino, kas yra žemaičiai. Mes tai žinom, kad mes neokupavom Vilniaus, nes Vilnius yra mūsų savaime, nes jis yra mūsų sostinė. Nu ir taip toliau. Bet vis taip klausimas ginčytis, dėl ko yra. Ir kad tai yra negeranoriška laikysena to litvinizmo. Bet ką dabar su juo daryti? Nu reikia vėl tas pats knygelės skaityti. Nu reikia skaityti Ochmanskį, Lenkų istorikus, kurie seniai nubrėžė yra rytinės Lietuvos etninės ribas, palei Beržūną. Panašiai sutampa su Petro Klimo sienomis 1920 metų Liepos 12 sutartim, kur buvo Leninas su Stalinu buvo dar labai geranoriški. Tai skaityti knygelės, įsivaizduot, kad Lietuvos didžioji kunigaikštystė nėra tautinė valstybė, kad ir kaip norėtume prie Ukrainoje lietuvaičiai nešnekėjo lietuviškai, neleido lietuviškų raštų, nes nemokėjo patys rašyti lietuviškai, rašė rusieniškai. Lietuvos metrika yra parašyta bet kokia kalba, bet tik nelietuviškai. Nė vieno sakinio nėra lietuviško Lietuvos metrikoje.
Dėl to echt patriotams, labai griežtai tautininkiškai nusiteikusiems, reikėtų privalomo tvarka išmokti, pramokti rusieniškai. Pirma tezė. Antra tezė. Reikėtų šiek tiek pramokti lenkiškai. Nes Radžvilas meluoja. 197. Mes patys seimeliai, 32 seimeliai priėmėm sprendimą, kad oficiali kalba Lietuvos didžioji kunigaikštystėje būtų lenkų kalba. Mėlyjei, lenkai niekur neatvyko čia, ne su Želigovskiu atvyko. Mes patys pasiprašėm lenkų kalbos. Ką darom tada, kai šaukiam yra, oi, kiek gali Lietuva mirti, gimti ir vėl numirti, vėl atgimti. Mėlyjei, polonizacija buvo procesas, kuris daro mus panašius į Škotiją, į Suomiją, į Airiją. Nieko nepadarysi. Aišku, čia vėl reikia pripažinti, kad tautininkiška revoliucija Smetonos, lituanistinė, ji padarė savo, kad mes šiandien šnekam lietuviškai. Ir tai yra istorinis nuopelnas nebejotinas. Bet ne visa istorija buvo tokia. Vadinasi, reikia šiek tiek mokytis lenkiškai. Reikia šiek tiek įsivaizduoti, kad Mykolas Biržiška, toks autoritetas, sakė, cituoju, 20 metai. 20, kai užėjo Raudonoji armija, atėmė iš Pilsudskio Vilnių ir davė 2 mėnesiams lietuviams. Mykolas Biržiška rašo, neįleist į Vilnių iš Kauno ne vieno, pradedant kiemsargiu, baigiant prezidentu, kuris nemoka lenkiškai. Nu ir ką dabar darom? Mušam Biržišką, ne? Litvanistai, kur esat? Gal Gliziškę siūlom Biržiškai? Nu, va matot, kiek yra daug nutilėjimų. Tai štai noriu pasakyti. Liberalis laikysena visada mato įvairovę ir yra arčiau šio laikinio mokslo negu bet kokia kita užsiangažavusi senos prabos ideologijoms. Dėl to paprastai moksliškumas turi būti tampriai susijęs su liberalizmu ir liberalams turi būti svarbus moksliškumas. Tiesos paieška yra svarbi. Niekas nepasako, kad gali pakeisti viską naratyvai ir jų dialogas, tolerancija. Ne. Tolerancija turi būti, bet turi būti civilizuotos muštynės. Ne konsensusai, kaip kartais įsivaizduojama. Nu, sutarsime. Tu patylėk dabar. Ne. Ir demokratija yra. Ir Seimas turi būti. Agonistinės demokratijos čia pagal Chantal Mouffe, tokia belgų teoretikė. Agonistinė demokratija, agonistinis ringas. Mušamės, bet civilizuotai. Ir turim pasakyti visiems vieni kitams tiesas visas. Iki galo. Tiesos paieška, kas arčiau tiesos, tas ir yra teisus. Taškas. Nu tai va. Tai kas dabar yra? Pas mus, ar jie egzistuoja liberali istoriografija? Atsirado ji. Ir aš manau, kad čia didžiulis yra nuopelnas Vytautas Kavolis. Ir tai atėjo iš Amerikos lietuvių. Sovietijų to negalėjo atsirasti, natūralu. Arčiausiai jos Sovietijų galbūt Gudavičius, apie jį dar šiek tiek atsakyrai išnekėsiu, pašnekėti galėsiu. Bet kas buvo Gudavičius, tai šnipždėdavo į ausį. Sako, aš laikau, kad Rusijoje nebuvo feodalizmo. Galite įsivaizduoti? tą reikia sakyti pašnibždom. Nepaisant to, kad Marksas tai sakė. Nepaisant to, kad Marksas taip sakė. Tai va, to negalima buvo sakyti prie Stalino. Ir prie Stalino anūkų, aišku. Tai bet gerai, atėjo su Kavoliu. Bet žiūrėkit, man pirmas dalykas, kurį norėčiau pasakyti. Išleipimas pirmas iki Amerikoje. Išlipu iš lėktuvo, New Yorkas, prieina, sako, jūs Kavolį žinot? Viena dama. Nu taip, sakau, mokslininkas, garbus, lalala. Būkit atsargus. Viskas tom pasakyta. Būkit atsargus. Jie Kavolio nemylėjo. Išeivijos, nu, šiek tiek prie ateitininkų, iš ateitininkų flango ateinant, iš krikdemų. Tai va, Kavolis nebuvo, Šviesa santara, Metmenys, o Metmenys tai mums buvo žurnalas, kur seilį varvėdavo. O jų negalėjai gauti, reikėdavo eiti į specfondą. Specfondė turi pareiškimus rašyti. O čia bargo vakarėlė. Tai va, tie, kurie leido Metmenys, akiračius,
organizavo šviesuotą antrus suvažiavimus, ten buvo. Ten ir buvo garbingiausias Lietuvos, man atrodo, politikas Valdas Adamkus. Dėl to jam garbė, kad jis sugebėjo, man atrodo, atverti kelius šiuolaikiniam mąstysenai. Pas mane yra atliktas disertacinis tyrimas. Yra 4 žmonės, kurie nulėmė švelniosiomis galimis Lietuvos kultūros politiką užsieniui. Ozolas, Landsbergis, Brazauskas ir Adamkus. Pirmieji 3 yra susijęs su Šapoka. Viskas to pasakyti. Labiausiai šapokininkas, tarp kitko, yra Brazauskas. Įdomiausia čia kažkam, nes Ozolas turėjo savo tokį labiau vaižgantinis toks, pagonišką tokį šiek tiek baltofilinį tokį. Landsbergis kuria savo, jam Čiurlionis, Kymantaitė, Kudirka, šiek tiek savo kuria, bet vis tiek Dalia Strimaitytė padarė išvadą. Bet užsienio politikai reguliuoti kultūros, diplomatijų, ambasadų veiklą kultūrinę. Uždara Lietuva yra pagal 3 modelius. Atvira Lietuva yra pagal Valdą Adamkų. Tai va, tai atsirado liberalioji istoriografija pamažu ir aš manau, kad tai atėjo su Algirdu Juliu Greimu. Jo knyga su Sauliumi Žuku Lietuva pabaltį yra mažutė knygutė, bet puikiai Lietuvos istorija. Ir taip toliau. Atėjo Kavolio knygos. Ir tada, galutinai aš noriu sakyti. Bet paaiškėjo tokio būt, kad labiausiai liberaliosios akademinės prasme laikysenos žmogus yra Edvardas Gudavičius. Man jis yra liberalizmo, tikrojo liberalizmo, nes jis matęs yra ir tautinė įvairovė, ir socialinė įvairovė, ir matęs visur, pamatęs tai, ką galėtume pavadinti humanizmas. Aukščiausias liberalizmo siekinys turėtų būti, kiek galint adekvačiau žmogaus problemų atžvilgių būti. Ar gerai pašnekėjau? Ir dar pratęskime. O pavydik papriekaištauti. Viskas tvarkoja, bet dar truputį praplenčiant, nes viskas aišku su tavo mintis, apie ką tu šneki, ieškokim laisvės istorijoje ir matysim liberalą, grubiai tariant. Bet vienas iš tų kelių, kaip tą padaryti, yra įprasminimas tos laisvės per herojus. Kaip pradėjo, pavyzdžiui, Vytautas Kavolis, juk jo visi rašiniai apie laisvaminčius, pradedant, nežinau, nekalbu jau apie Daukantą, Kudirką ir taip toliau. Reformatai, tarp kitko. Reformatai ir taip toliau, per žmonės. Kaip jums atrodytų dabartiniai situacijai? Liberalams toks herojus, kas galėtų būti? Iškart atsakau. Kas gynė laisvę ginklu? Ir yra laisvės valstybės herojus. Tadas Kosciuška. Ar reikia jums geresnio? Priduriu Gudavičiaus mintį, kuris šokiravo tada, šokdinomis. Jeigu reikėtų svert Lietuvos kunigaikščiai ant vienos svarstyklių lėkštės ir vienas Lietuvos savanoris iš 1920 metų. Laisvės kovų. Taip ir vadinam nepriklausomybės ar laisvės kovos. Tai Gudavičius sakė, svertų savanoris. Visi, aš dar atsimenu, bejėgiškai paklausiau, ar su Vytautu? Su Vytautu. Šakės. Gudavičius griauna visą tą mūsų įvaizdį. Visa Lietuvos tapatybė stovi. Vytautas yra dangui, Jogaila pragare, ir kažkokie mes čia šiek tiek nikštukų gauja. Tai va, tai šitą sugriovė. O kodėl sugriovė? Dėl to, kad jam laisvės kovos savanoriai, žmonės, kurie eina gint. Idėja jau yra napoleoninė idėja. Kai aš atsimenu, diskutavau su juo, kas yra, ar tikrai Vytautas didis. Šliogeris buvo pasakęs, kad Vytautas didis yra tik lietuviams. Šiek tiek net norėjau paklausti, kaip Gudavičius man. Išaiškėjau, kad ne visai taip. Yra 2 kriterijai didumo, bet vienas kriterijus yra, kad ne tik lietuviai. Ta pripažįsta ir lenkai, ir vokiečiai, ir čekai tais yra. Tai va, bet aš jo paklausiau, sakau, o Napoleonas kaip? Sako, jis tiek didis, kad jam didžio vardo nereikia. O kas yra Napoleonas, mėlyjei? Tas, kuris sukūrė santvarką,
kuriam didėjai juodžiai net kolonijų žmonės, imperijos sąskaita, šiandien lošia už Prancūziją ir pilna burna gėda Marselietį. Va tai ir yra laisvės idėja. Tai mūsų atitikmenis yra Tadas Kosciuška, kuris gynė Amerikos nepriklausomybę, sukūrė West Pointą ir pilna Amerika nuklota. Dar visi sakom Lenkas. Ne Lenkas, mėlėjai. Pažįstu Tadą Kosciušką, lietuvių menininką, kuris pateko į blaivyklą Antakalnio gatvėje, ne ant Tado Kosciuškos gatvėje. Čia, sako, pasakyk pavardę milicininkas. Sako, Kosciuška. Pagalvojo, kad tyčiojasi. Sako, nu pasakyk dar, kad ir vardas Tadas. Sako, Tadas. Paukšti dūda. O jis buvo tikras grynas lietuvis, jo tėvas Vaclovas Kosciuška buvo nuo Geranainių, Dieveniškių mūsų tas kilpa. Už jos 2 kilometrai ten yra Geranainis. Barboros Radvilaitės Ošvyje, Goštautų valda. Nu, o kas yra, iš kur mūsų Tadas Kosciuška ir už Nemuno, bet tas pats regionas. Tai drąsiai galime spėti, kad iš 16 amžiaus ateina iš lietuviško paribio žmogus. Tai turim susigėsti, kai Lenkai su Baltarusiais mini Tado Kosciuškos paminklo renkasi Vašingtone, lietuvių nė pėdsako nėra, nu čia jau imkimės darbo. Čia jau liberalai jums darbas juodas. Laisvės idėja turi gyvuoti. Taškas. Nors gerai atsakiau. Keletą minučių, jeigu kas nors norėtų iš čia esančių paklausti Alfredo, tai perduočiau mikrofoną. Dziękuję bardzo, pan profesor. Bardzo proszę. Gal galėtumėt man kaip liberaliai paaiškinti, kodėl taip svarbu atrasti Vytauto kaulus? Nu, yra sakraliniai dalykai kai kada. Nu, žiūrėkit, kodėl visi tiek čia už krikštį iš laimės dėl Mažylio surasto dokumento. Nu, kažkokį sakralumą turi. Nors visi pražiopsojo, kad tai nėra originalas. Originalą mes matom Šapokos knygoje atspausdintą, mėlėjai. Čiupinėkit. Nu, bet sakralu. Vytautas yra taip pat sakralu. Mes turime senąją Lietuvą. Naujoji Lietuva gimė su vasario 16. Senoji Lietuva gimė su Mindaugu ir su Vytautu. Ilgai tarpukario Lietuva Mindaugo taigi nepripažino. Ji nepatikėjo, kad Mindaugu galim daryti herojų, nes jis galvažudysgi. Tiesiai sako, žudė brolius ir brolėnus. Nu kaip čia, Jėzau Kristau? Kaip galvažudį galima? Nu, kad visas pasaulis taip kūrė valstybės. Tik tai patys dar ir rašyti mokėjo. O tada, kai mokė rašyti, tai gali atsikirst priešui. O lietuviai rašyti nemoka. Ir visą istoriją patikėjo tada Lenkams ir Vokietukams. Ir Rusams, kurie iš principo apie Mindaugą rašo kaip žudiką. Tai Mindaugo nebuvo. Netokie rimti istorikai kaip Konstantinas Jablonskis rašė, kad aš nekenčiu Mindaugo. Visko užgožė Vytautas. Ir Vytautas yra lietuvių tapatybės vienas esmingiausių dalyvių. Tai negalima pykti. Tai yra imperinis dydis, tai yra senoji Lietuva. Vytautas yra ne ką geresnis už Mindaugą. Dlugošas yra užrašęs apiplėšę 2 vaikinukai kariai bažnyčią kažkur Prūsijoje, Livonijoje. Ne, Prūsijoje, atsiprašau, Žalgirio mūšio metu, žygio metu. Ir rašo, karkimės greičiau, Vytautas atjoja. Nu tai čia apie Vytautą taip pat, čia pridurėm ką nors, ne? Karkimės greičiau, Vytautas atjoja. Kas bus, kaip jums atrodo? Yra toks baslys daiktas, visi viduramžiai žino. Pamauna per antrą galą. Ir tu smunki 3 paras. Prašom turėti galvoj. Visada tokios istorijos, laisvės istorija, nuo tokios istorijos turim išsivaduoti. Modernioji istorija, nepakankamai gerbiam moderniai istoriją. Tai dėl to galiu atsakyti ir taip, ir kitaip. Alpstam dėl to, kad ir lietuviškos tapatybės dalis, bet galėtų ir nealpti, aišku. Galėtų sakyti, mano mergaitės 6-okės. Šiuolaikinės mokyklos centre. Kai mes nusprendžiam, kokioje istorijoje nori gyventi. Ar nori gyventi prie Vytauto? Iškart praeina, kai tą papasakoju. Praeina noras gyventi panašiai iki 1845 metų. Atkreipkite dėmesį. Iki 1800, kas atsirado 1845 metais? Anestezija. Kai tu pasakai, kad mergaitės pjaus per pusę su siūlu,
nebenori gyventi viduramžių damų, vikingų, riterių, gladiatorių laikais. Ne. Nori gyventi šiuolaikiniai visuomeniai. Modernioji visuomenė ir yra liberaliosios ideologijos pamatas ir pagrindas. Jūs turite tapti modernybės šaukliais. Gerai pasakė. Dar vienas. Ir čia paskutinis, nes mūsų laikas. Du trumpi. Tai kalbama apie panteono steigimą ar ten ir kita, kokia jūsų nuomonė reikalingas toks panteonas. O kitas trumpas klausimas, ta diskusija Sūduva Suvalkija, gal galėtumėt pakomentuoti. Ačiū. Antrų klausimų visai išmanau, esu vos gavęs mušt. Marijampolį pasiūliau, kad Sūduviai gali būti tie, kurie yra Sūduvos futbolo komandos gerbėjai. Labai nepatiko. Kažkodėl tai. Kai aš sakau, Suvalkai yra, mėlyjei, garbingas Lietuvos miestas. Tik likęs už Lietuvos ribų. Suvalkai yra pasaulinio genijaus, Andžejaus Vaidos tėviškė. Ko blogai tie Suvalkai? Ne, netinka. Kad Sūduviai seniai 16 amžiuje iškelti vokiečiai yra į Kaliningrado sritį. Visi šaltiniai žino Sūduvių kampą. Nebėrtų Sūduvių. O be to Sūduviai neturėjo būdelių su širdele. O suvalkiečiai turėjo. Tarp jų pirmieji Lietuvoje visoje. Dėl Napoleono to paties. Tai va. Tai dėl to aš už Suvalkus, bet kuriuo atveju Sūduviai yra seniai numirę. Kaip ir Žiemgaliai, kaip ir visą šitą blūdą su toms senosiamis gentimis, kuriomis bando pataikauti įvairūs tipo politikai. Dabar pirmas klausimas. Jis yra toks sudėtingas. Kiekviena tauta nori turėti panteoną. Žiūrėkit, prancūzai. Pratiškiausia netarsi šalis, bet jie turi savo panteoną. Ir kars nuo karto sugalvoja, kas jame turėtų priklausyti. Jeigu neklystų, čia visai neseniai, ar tik tai ne apie Belmondą, čia kažkurį, ar Deloną, tokius tipus šnekama yra. Tai Diuma irgi atsirado. Tai man patinka panteono idėja, tik tai ir vėl tam reikia galvoti, kaip su Vilniu. Sukilėlių palaikų atradimas, jų perlaidomas Rasose jau vienas taškas. Sausio 13 aukos Antakalny antras taškas. Katedra trečias taškas. Reikėtų koncepcijos, aišku. Mes kol kas jos neturime. Nes kol kas dar neįsivaizduojame, kad to jau pat pradės numirt visi kovo 11-osios kūrėjai. Bus tada bėda. Laitosim, kur papuola. Galbūt. Dėl to pritariu, klausimas labai aktualus. Bet atsakymo konkretaus tikrai neturiu, reikia diskutuoti. Tai dar sykį visų jūsų vardu norėčiau padėkoti, Alfredui. Ačiū, kad kviečiat.